Žemaitijos pačiam pietvakarių pakrašty, ant šaltuonos skardžiaus, nuo netmenamų laikų styri, susigūžęs miesteliukas Eržvilkas. Nuo seno Eržvilkas garsėjo gražiomis dainavimo ir ypač muzikavimo tradicijomis. Dirbant kultūros namų direktoriumi, kilo mintis, kartą kalbėjome meno vadovas Mačienas, Žukauskas, galvojom, kaip praturtinti Eržvilko apylinkę kokiu nors naujų žanrų. Ir kilo mintis, pradėkim organizuoti bandonijų ansamblį. Pasiskirstėm taip, sakau, aš stengsiu surinkti visus apylinkės muzikantus, bandonistus, surinkom jų apie 25 žmonės, kurie turi bandonijas ir moka groti. Bet kadangi reikėjo juos sukviesti iš apylinkės į miestelį, daugelį kam kilo visokių nepatogumų. Ir jie atsisakė. Ir kada mes ruošėm kultūros namuose didelį tokį renginį, darbe tvirtėk jaunystė, sukvietėm 10 bandonistų. Vyriausias bandonistas buvo 82 metų, Velionis Kleopas Ruibys, toliau Eičas Petras, Danielius Dominikas, Janušas Antanas, Tamošaitis Antanas, Savonaitis Zenonas, Savonaitis Stasys, Danieliaus Dominikas ir eilė kitų bandonistų. Taip pat prie bandonijų ansamblio mes pradėjom dainuoti. Dainavom dainas, dainuojančias Eržvilko apylinkės. Jau nuo 1976 metų Eržvilko bandonistai suėję į vieną būrį linksmino šio krašto žmonės. Grojo vestuvėse ir krikštynuose, gimtadieniuose ir jubiliejuose. Jų muzikavimas buvo išgirstas ir už rajono ribų. Ansamblis dalyvavo televizijos projektuose Duokim garo, Liaudies muzikos televizijos konkurse. Eržvilko bandonija dalyvavo ne vienoje Grok Jurgelį šventėje, kurioje ne du kartus muzikantų buvo pripažintas Antanas Janušas. Su tuo metu populiariu liaudies muzikos ansambliu Armonika, kuriam vadovavo Vytautas Juozapaitis, Eržvilko bandonija ir jos ilgametis vadovas Antanas Stirbys pasirašė draugišką bendradarbiavimo sutartį. Dalyvavimas respublikiniuose festivaliuose Skamba skamba kankliai, Atatare lumžiai, Pasaulio lietuvių dainų šventė ir Baltikos festivalis Vilniuje atvėrė kelius į platųjį pasaulį. Rusų folkloro festivalyje Maskvoje bandonijas išgirdo ispanai ir pakvietė į savo šalį. Ansamblis viešėjo Moldovoje, koncertavo Gudijoje, Vokietijoje, Lenkijoje. Visur stebino ir džiugino savo melodijomis. 2001 metais ansamblis pelnė prestižinį aukso paukštės apdovanojimą ir buvo pripažintas nematerialiosios kultūros paveldo vertybė. Šio unikalaus kolektyvo grojimas įamžintas plokštelėje, garso ir vaizdo kasetėje, kompaktinėje plokštelėje. 2004 metais ansamblio vadovas Alvydas Balčaitis įkūrė bandonijos mokyklą. Senieji muzikantai Antanas Janušas, Leonas Blažys, Stanislovas Sabonaitis, Petras Petraitis tapo puikiais mokytojais ir išugdė būrį jaunų muzikantų,
kurie papildė Eržvilko bandonijos kolektyvą. Vieninteliai ir unikaliausi Eržvilko krašto bandonijos ansamblio muzikoriai daug metų apsnūdusius žadinę, aptingusius raginę, uoliausius skatinę ir iki šios dienos šių kėslų neatsisakę. Šiandien garsus ir skambantis, artimų ir tolimų gentainių draugų neužmiršė, sukvietė į 35 metų jubiliejų.